tarsi pažvelgti šią šventę iš įvairių perspektyvų, kad ji taptų dar prasmingesnė, gilesnė ir šviesesnė. Visų pirma, švęsti žolinę reiškia keliaut kartu su Marija, pasitikinčia Dievo žodžiu, kasdienybėje su juo gyvenančia, kantriai ir veikliai laukiančia jo išsipildymo. Švęsti šią dieną, švęsti žolinę, reiškia švęsti motinos ir jos sūnaus meilę, artimumą. Evangelijoje, ką tik girdėjom Marijos giesmę, mano siela šlovina viešpatį. Tiek daug džiaugsmo, ramaus pasitikėjimo šioje giesmėje. Ir šiandien labiau negu bet kada galioja jo žodžiai. Didžių dalykų padarė man visagalis. Iš tiesų didžių dalykų per visą jos gyvenimą. Nuo apreiškimo iki išaukštinimo, iki paėmimo į dangų. Šie žodžiai, Marijos žodžiai, iš jos susitikimo su Elzbieta. Bet jos pritaikom visam jos gyvenimui. Taip pat ir Kalvarijos dramai. Jinai buvo su savo sūnumi visada. Nuo jo sikūnėjimo, gimimo, taip pat kančios metu, tikrai tikim, yra su juo ir jo dievystės spindėjimu. Todėl švęst Marijos ėmimą į dangų reiškia švęsti tikėjimą. Turime daug gražių žolinės papročių. Kelių žaluminų puokštės mūsų šiandien atsineštos reiškia Marijos dvasinę brandą ir gausybę malonių, kuriomis Dievas apdovanojo savo sūnaus ir mūsų motiną. Bet visi mūsų gražūs papročiai, žolinų šventinimai jungiasi su tuo, kas svarbiausia. Su esminiu Marijos gyvenimo įvykiu, jos paėmimo į dangų. Gal panašiai kaip graži skarelė ant motinos galvos. Ji graži, kai šalia mama. Bet kas iš jos, jeigu motinos nebūtų? Taigi švenčiame tikėjimą. Ta pati, kuris skatino džiaugtis Velykomis, Kristaus prisikėlimu. Mirtis, kuri baisiu šalčiu suspaudžia kiekvieno širdį ir absoliučiai neišvengiama, vis dėlto nėra visa galia. Yra kas aukščiau mirties. Dievas prikėlęs Jėzų dovanoja neaprėpiamo gyvenimo akiratį ir jo motinai Marijai. Marija paimta į dangų, kad gyventų, kad būtų pripildyta džiaugsmo, šviesos, šlovės. Sėjos ir žaliuojančio lauko natūrali atbaiga aruodas. Obels žiedo prinokęs vaisius, žmogaus gyvenimo dangus. Todėl švęsti Marijos ėmimą į dangų reiškia švęsti viltį. Tai diena, kai matome išsipildant Jėzaus duotą pažadą. Kas jį tiki, tas turės amžinąjį gyvenimą ir bus prikeltas paskutinėje dieną. Marijos likimas – įžanga, ženklas to, kas laukia mūsų visų, to, kam yra skirtas žmogus. Iš tiesų esame skirti ne kapinėms, o dangui. Marija, kaip skelbė šlovinimo giesmė, visos bažnyčios amžinojo išaukštinimo pradžia ir paveikslas, o žemės keleiviams tikrosios vilties ir paguodos žvaigždelė. Ar patiriame vienišumą, artimųjų nesėkmes ar atitolimą, išbandymų šeimoje, tegul viltis ir atveria galimybės ateičiai, drąsina ir stiprina. Bet būti skirtam dangui nereiškia negyventi žemėje ar jie nesirūpinti. Tiek daug kalbame apie naują pasaulį, apie teisingesnę, geresnę ateitį. Trokštame taikos, supratimo, broliškumo. Ir deja, karų nemažėja. Skaldantis konfliktai tik plečiasi. Kasdien mus pasiekia žiaurūs vaizdai iš tų kraštų, kur vyksta karas. Sirija, Irakas, Sudanas. Galėtume vardinti daug.
Ten gyvena žmonės, kurie taip pat trokšta namų ir saugumo, ramios ateities savo vaikams. Ar jie galvojo, kad teks visą tai išgyventi ir patirti? Bet taip pat ir šalia mūsų galime pamatyti, kad silpniausi nustumami į pakraštį, galingiausi, turtingiausi pasiekia, kas jiems naudinga. Tik viltis, kuri pranoksta žmogiškus apskaičiavimus ir išskaičiavimus, skatina nepasiduoti egoizmui. Tai yra rūpinimusi vien savimi arba desperacijai, kai nieko daugiau nebesiekima. Kristaus žinia, Kristaus evangelija turi perkeičiančią ir įkvepiančią galią. Tai žinia kiekvienam, taip pat ir man, kad Dievas arti, kad Jis su mumis. Ir ši Kristaus žinia ne taisyklės, kurių turiu laikytis, o kelias, kuriuo galiu eiti, kuriuo Jis pats kviečia eiti. Nes tai kelias, kuris keičia pasaulį. Ir, kad ir kaip jums skambėtų patetiškai, veda į dangų. Ne kažkada pasieksime dangų, o dangų, kuris prasideda žmogaus širdyje ir pilnatviškai išsiskleidžia Dievo artumoje, Dievo pasaulyje. Ar ne tai mums primena ir ši nuostabi Pažaislio bažnyčia, pastatyta tam, kad joje skambėtų dar nuostabesnė malda Dievui. Išorinis grožis, darna, šviesos ir formų skambesys turėjo priminti ir kviesti Dievo harmoniją, Dievo tobulumą, Dievo pilnatvę. Yra daug ir įvairių gyvenimo kelių, bet tik tada, kai jie skatina šlovinti kūrėją, būti gailestingojo tėvo vaikais, Kristaus broliais ir seserimis, galime tikėtis savo atbaigimą pasiekti Dievę. Toks buvo Marijos kelias, atvedęs ją į paėmimą į dangų. Tokiu keliu skatiname Jėzaus, lydimi jo motinos Marijos, ir mes visi esame kviečiami žengti šiandien ir kasdien. Mėly broliai, seserys, džiugu matyti jūs čia gausiai susirinkusius ir labai gražiai, labai šventiškai nusiteikusius. Ši šventė, žolinė, Marijos ėmimo į dangų diena visada kažkokia šviesi, pakilėjanti ir drauge tokia artima ir paprasta. Manau, kad visi esate su tam tikru lūkesčiu širdyje. Pirmiausia, šio šventės išsiskleidimo pamaldomis, su tuo vaizdu, melodijomis, bet taip pat prašome palydėjimo, palaimos sau ir artimiesiems. Ir nesvarbu, kas būtume, ar žemdirbiai, kurie labai atkakliai ir karštai melčia dabar gero oro, kad galėtų nuimti derlių, ar mokytojai, dėstytojai, mokiniai, studentai, kurie laukia naujų mokslo metų, ar tarnautojai, kurie jau turėjo atostogas, ar dar ties tebeturi, ar darbininkai, verslininkai, kas bebūtume. Visų širdis atveria tas lūkestis. Lūkestis tam, kas dar turi ateiti, kas mūsų laukia. Ir taip norisi, kad tai būtų.